šitą kadenciją reikia pavadinti blefas. Nu, klausykit, verkėte pamatę Šimonytę ir Čmilytę tautiniais drabužiais. Juknevičinė parašė Facebook'e, kad jinai dabar po šitų lietuvybės mišių gali numirti. Aš tai dabar laukiu, kada Šimonytė pradėti bažnyčią reguliariai vaikščioti ir žegnoti. Bet jeigu jinai mokysis iš televizoriaus žegnotis, jinai gali pradėti kairę ranką. Nes paprastai konservatoriai labai pasidaro pamaldus prieš rinkimus, aš tai iš savo rajono žinau. Kada rinkimai ateina, tai ir mišės ateina ir visur. Tai čia matyti iš tų pačių ėjimų buvo tie tautiniai drabužiai, iš kurių taip tyčiojasi dar vis tai neseniai prisimenant praėjusią kadenciją. Taip, jiems buvo negražu, kaimiška ir visaip šlikštu ir nėra ką čia tą visą, žinote. Ir galų gale, kasgi norėjo ten duoti visokių dovanų šitaigi Putinaitai, kuris sakė, kaip ten, skambantis molis. Sovietijos čia triumfas, visos tos dainos, jinai toj paskelbs ir sąjūdį, dainuojančią revoliuciją užsičiaupt, reikia užklijuoti, kaip tai. Nu va, bet žiūrėkit, kodėl aš sakau blefas, o čia prašau pakomentuoti man tokį, Jungtinės tautos paskelbė tokį tyrimą, kuriame Lietuva, pasižiūrėkite, 31 mes ten esame šalis iš 20, kiek tu sakai, 28? 20, Wikipedia taip rašo. 28 Europos šalių, mes esam 31 šalis pagal tą tvarumą, kurio čia visaip ten ir mokesčius kelia dėl tvarumo, ir maišiukus apmokestino, ir dabar pakels visokius... Automobilius norėjo apmokestinti, netikėti patikrinimai keliuose dėl uždūmijimo. Prisipirko visokios technikos. Ir žiūrėkite, kas mes esame pagal Jungtinės tautas. Mes esame stagnuojančios ekonomikos, stagnuojančio švietimo, stagnuojančio atsakingo vartojimo ir gamybos šalis. Mes esame visiškai, 13 ten matote akytę, ten parašyta, veiksmas, dėl klimato kaitos mes nieko nedarom, mes regresas yra. Aš čia, nu, tiek miškų iškirtom, tai jau taip jau turėtų būti. Po to yra, na, pažangos yra tik tai tame, kad nėra, jie čia rašo, kad stengiamės, kad nebūtų šitosgi, nu, visiško skurdo, bet ten tas skurdas pas juos Jungtinėse tautose yra parašyta ten apie 3 eurus per dieną. Tai va tiek mes dar išgalim. Tiek mes dar kažkiek tai išgalim. Ir bendrai paėmus mus aplenkė ir Latvija, ir Estija šitoje rungtyje. Mes esam per tą visą ir Latvijai 13 vietoj pagal visą šitą reikalą. O Estija 15, mes 31. Dar yra vienas toksai dalykas, kada ten yra, mes manėm, kad mes viską sudėjom į Vilnių. Tai kitam tyrime yra parašyta, kad Vilnius nuo Talino atsilieka per maždaug 10 punktų. Tai va, prašom pakomentuoti mūsų šitą nuostabų rezultatą. Nu, Rūta, manęs tikrai tas rezultatas visai nestebina, nes greičiausiai išėjus į gatvę tą rezultatą gali pamatyti. Nuvažiavęs į mišką tuo labiau, nes kur be nuvažiuotum, ten plini kirtimai yra. Tai kada darai plinus kirtimus, kada siautėjai labai nori, ir paskui dar verkšleni, kad žmonės nenori mokėti mokesčio automobilių taršos, kuris nepanašus į taršos mokestį, o daugiau registracijos mokestį yra panašus, tai tokie rezultatai jie ir būna. Nes matyt, kad ta aplinkosauginė dalį labai taikliai pataiko ir įvertina tas tyrimas ar analizę, kuri dabar yra padaryta. O dėl švietimo, tai vėlgi užtenka išeiti į gatvę ir matai, kad uždaryta mokykla. Čia aš apie savo kaimą šneku, kuri dar laikėsi, bet pagaliau irgi nulūžo kažkaip konservatorių valdymo metu ir supranti, kad ta prieiga prie švietimo, ypač regionuose, jinai tampa tokia labai tolima, jau vaikai priversti važiuoti po 20-30 km, kad mokykla pasiektų. Tai vargu, ar vaikai nuvyksta jau nepavargę,
aš nekalbu apie tą grįžimą, kuomet vėl visos klasės turi susiderinti taip, kad grįžtų vienu metu. Tai matyt ir turim tą tokį rezultatą, kuris yra, o Šimonytės lozungai, panašu, jie kartais veikia viduje, kada viskas labai gražiai pristatoma per metinės ataskaitas, bet pasaulyje panašu, kad vėlgi nepadaro kažkokio didesnio įspūdžio. Tokia gerovės valstybė, ne, Nagli? Tokia, va taip va. Jungtinės optimizuota. Optimizuota gerovės valstybė. Švietimas optimizuotas, medicina optimizuota. Viskas yra, iš principo... Gyventojai optimizuoti. Taip, ir čia visa, kas yra gyvenimo kokybė, čia yra žemyn, arba, kaip jie vadinasi, va, tas rodiklytė bus stagnacija. Svarbiausia, kad BVP aukštyn. Ne, BVP yra... Rodikliai. Ne, BVP irgi žemyn. Ne, mes esam stagnuojančios ekonomikos šalis pagal juos. O tai kur Seb banko ir Svedbanko analitikai, kurie teigia visada, kad mes kylame kaip Masko šitie erdvėlaiviai link Marso? Mesgi jau Japoniją pagal... Pralenkiam, taip, pralenkiam. O realūs skaičiai rodo, kad yra visiškai blogai. Ir pavyzdžiui, netgi va, toksai rodiklis, kaip pavyzdžiui, ten pastangos, kad nebūtų skurdo, tai yra pastangos. O antras va, tas momentas, kada yra nulis šitogi, nebūtų bado nebūtų. Čia irgi stagnacija. Lietuvoj. Taip. Jo, čia žemaičiai sako, kad mes, kadangi čia du žemaičiai ir tu... Aukštaitis. Taip, du žemaičiai, du aukštaičiai. Tai vienas už pulto, tai mūsų va, irgi yra. Tai mes, mums pas mus sako kaime, kad arklys šikdamas irgi stengiasi. Tai čia išmonytės pastangos per šitą visą kadenciją gaunasi.